pergalė yra gerai, aišku, bet žaidimas tai, kas, kad čia mes 96 įpurtėm, 82 prasileidom. Negaliu sakyti, kad aš ten jaučiau ten kažkokį, mes jautėm ten gal labai įtampą, bet nu, tiesiog nervuoja taip žaisti. Tiesiog, nu, taip mes šiandien žaidėm kaip prie stalo kalėdinio, ar prie gal kaip prie naujametinio stalo. Visi iki tosto, kai tosta sako, susikaupę klauso, dirbam, uždirbam ten 10 taškų, 14, ir paskui tostas baigėsi visi, op, ir linksmybės. Nu, ir balius prasidėjo, vėl kažkas tosta, vėl dirbam, ir vėl linksmybės. Nu, va taip aš šiandien žaidim. Aišku, prie viso ko aš negaliu sakyti, buvo situacijos matėsi, kad mes, ačiū Dievui, kad... negavom, kad mums Žalgirį atkėlė, nes nu, mes tokiom dar rungtynėm nepasiruošė. Nu ne. 3 savaitės prieš tai tik tai žaidėm rungtynės. 12 turėjom ir dabar 2 žaidžiam. Tai ir tas dalykas tikrai padarė įtaką. Ir šiaip ir šitą laikotarpį, ko mes neturėjom. Ne tai, ką turėjom, kad treniruotės ruošėmės, bet ko mes neturėjom tik tai savo komandoje. Ir koronavirusas, ir buvom ten visai vėl izoliuoti, perizoliuoti, ten nežinojom, važinėjom, tyrėmėms. Ir mes čia 3-3 išlėkę buvom, sutinku irgi tą ritmą padaužėm, kaip sakant, iš šono, ne taip, kaip reikia, bet na, daug čia mes turėjom rūpešių. Tai va, tai ir tas, aišku, prisidėjo. 3 savaitės, nežaisti, taip žaidi, ir tai nežaisdavom, žaisdavom irgi ten 10 dienų, 2 savaitės, tokio vis, ir to ritmo, be jokios abejonės, mums labai trūksta. Tai va, šiandien, na, va, kažkaip taip. Gerai pradėjot rungtynės, beveik visų jų metų kontroliavot žaidimą. Ko pritrūko galbūt, kad užtikrintą saugesnį pranašumą? Tai ko pritrūko, aš kaip sakau, po tosto reikėjo 2 tosto. Tai va to ir pritrūko. Būtumėm, na sakykim, būtų kažkas ne taip avantiūriškai, ne taip bravūriškai pažiūrėję į tą plus ten 14, 16, plus 20 turėjom, tai būtų buvo žymiai paprasčiau gale. Aš nesakau, kad čia buvo mum ten kaip ir įtampa kažkokia, nu buvo, jie atmetė berods, kiek ten 6 ar 8 taškų buvo momentas, tai reikėjo vėl trenerį, ką darom, ramiai trenerį, kas, kur reikia vėl galvoti. Vat tie dalykai erzina ir paskui, jeigu gautum tokias rungtynės, tai treneris kaltas, kas daugiau. Tai va tie dalykai nervuoja, tai, bet nu taip, nu, mano darbas, vėl galvoji, vėl keli, kažką ieškai, bandai, stumi tas anas, trečias, nu, kažkaip išvažiuojam. Sakau, tuo tašku laimingas, ai, ir dar vienu dalyku, tai Martino Žvirblio pirmais 2 taškais LKL, tai aišku, reikia irgi vaikai pasveikinti, Uteniškis įmetė, istoriją, šaunu, nu, turbūt dabar pasikels, aišku, ir ten su nieko nesikalbėjęs, panos visos šiandien nuo valytuvų ir visa kita, tai. Tai turbūt, kad tai bus. Po paskutinių rungtynių su Neptūnu LKL akcentavot klaidas gynyboje. Kiek šiandien tą gynybą esat patenkintas? Ne, šiandien baisi gynyba, baigit. Čia kokia gynyba. Ten, kaip sakau, tokiais intarpais. Pasiginam, dabar nebesiginam, hebra. Dabar kaip nors, va taip ir gauni atgal. Na ir vėl. Davai, ginams, ten turi rėkti, prarėkiau tą balsą, vėl liktai viskas gerai, bah, vėl kažkas tai leidžia savo. Nu, tai ta gynyba, ne, čia nebuvo gynybos. Gynyba buvo ten mūsų 50-60%. Kaip sekasi naujo vidurio polėjo paieškas? Manau, kad pirmanį atvažiuos. Jau atvyks pas mus naujas žmogus, ko aišku mums irgi labai trūksta, nes va, šiandien lygiai taip pat Kupšas turėjo tokias labai vidutinės rungtynėlės, tai reikėjo kažkokio tai žmogaus, galų galiais 5 gavo, aišku, Žygimantas galbūt taip saliginai neblogai atstovėjo toj vietoj tuo metu bent jau, kai 5 gavo, bet nu, tai taip, tai yra vis tiek mes žaidžiam nu, ne taip, kaip turi atrodyti normaliai. Rimta komanda, žaidžiam su vienu tipiniu dideliu, tos 5, kitas 3 dideliais, tai yra, nu, nėra irgi lengva. Naujokas, kuris atvažiuos gerai, tostu sako. Jo, žinau, kad labai gerai, oi, tostuose jisai, kietas. Labai sunku pagauti tą žaidimo ritmą, kad parodyti kažkokį tai geresnį krepšinį, tiesiog pamatai žaidėjus, man jų tiesiog, nu, negaila, bet ta prasme, kad nu, pametė tą ritmą. Čia reikia dabar žiūrėti, ką žaidėjas parodys, kokį žaidimą tokį išeigos. Visą laiką mėgti išeigos, agresyviai pasiruošus, bet kada atakuoti, agresyviai gintis. Dabar žiūri į mane kaip, ar tai buvom tarė. Na taip, toks, tikrai, čia aš ne žaidėjus kaldinu, aš kaldinu tą tokią situaciją, kad
nu, tikrai nežaidė daug laiko ir nepagauno. Gerai, pradėjot ketvirtą kėlinį. Ką pasakėt savo auklėtinėms prieš lemiamą ketvirtį? Pasakiau visada išeinant į aikštelę. Aikštelėje turit žaisti, gynyboje dirbti ir jausti malonumą. Iš to, ką darot, o nereikia man kažkokių tai vien schemų žaisti. Tai kai kas atsipalaidavo, kai kas laisviau taip sužaidė, tai visai kitoks rezultatas, tas toks žaidimas įsilygino. 14 atkovotų kamuolių polime šį vakarą. Kiek esat patenkintas tokio savo auklėtinių kovingumų? Oi, tegu jie būtų susirinkę iš pat pradžių, kokie krita kamuoliai po mūsų krepšių, kur ten net kovot nereikėjo, ten tiesiog kažkaip rankos neparuoštas, nukrito ant žemės, kas arčiau buvo pasiėmė. Čia net kažkokia tai kova tokia. Kasparas Berzinis, jo debiutas Lietuvos krepšinio lygoje, kokia jo forma, būklė? Nekokia ta forma, jo matosi, jisai greitai pavargsta. Ir dar ne viską supranta, žmogus nėra linkęs toks improvizuoti. Jisai gali gerai pataikyti, va, metė man patiko, pavyzdžiui, tris kartus metė vieną pataikė, kad atškart šoko vienas po kitą. Nes krepšinio toks tikslas, nu, turi kamuolį, žiūrėk, kaip įmesti krepšį, tai jeigu nedengėte, niekas neprieina. Neturi žmogus abejoti, ten nepataikiau, dabar bejosiu mes, tai tada nėra ko įti aikštelį. Tai šitoj vietoj man patiko, kai jis patyrė, žmogus gali daryti, bet norėčiau tokio solidesnio žaidimo gynyboje, kažkokios tai ramybės įnešti tvarkos, o ne. Bet jis tikrai dar, kai čia pasportavo pas mus kelias dienas. Kitą savaitę rungtynės Karalius Mindaugo turės Alytaus Dzūkija, reikės atžaisti 25 taškus, laukia misija neįmanoma? Niekada nesakyk niekada. Taip reikia įti aikštelę, bet kokie varžovai būtų, taip ir mes eisim čia. Nereikia žiūrėti, dabar žaidėm ar dar kažkas. Tris dienas turim, žaidėjom, reikia daugiau gal taip psichologiškai, gal ir fiziškai atstatyti jėgas. Nes dabar dirbome mes 8 dienas be polisio, visas šventės buvo visas darbo dienas. Sakėt, dirbot per kalėdas, per kūčias, naujų metų vakarą irgi? Taip, visas 30-31. Nu, ten buvo taip, kad pusė dienos daugiau gaunasi, bet tai dienų skaičius dienose, tai visą laiką, kiekvieną dieną gavosi. Bet šiek tiek biškai paėjo palsėti. Nes tokia situacija buvo, nu, kaip tiek ilgai nesportavom, tai kažkaip reikia atstatyti. Tai mes ir derinom, ir daugiau ir krepšinis, ir ten fizinis atstatėm, bet vis tiek buvo darbas.